kelias, tai ir leidžiantis neįtin. O mama, va jau 18, o aš greitai važiuoju, o mama, lėkiu kaip kulka, o nelenkit manęs. Pats geriausias jausmas pasaulyje. Leisimės, labai gerai. Kaip gražu. Turiu 50 km, pusę 7 ir visą laik tiesiai iki sienos. Minam! Įkalnės tai nesibaigia, dabar žymiai lengviau. Nes saulė nebe taip kaitina, draugai du. Hei! No English, no... Ah, no English. How much money for one? 1 euro. No English. Yeah. Come. Okay. Okay? Con. Opa. Venga. Nu aveți liu. Ai pilsi să-i mam vandens. Nesusikalbam, bet veiksmais galim susišnekėti. Thank you a lot. Kadangi išvykstu šalies, dar turiu vat grinu. Reik palikti jam. You can take this. Because... Oi? Albino. Gal ir visai nieko. Apleistų daug pastatų. Nuokalne buvo šiandien tik viena. Į kalne. Stabdys ar nestabdys? Hello. Pagal idėją jau turėčiau pradėti ieškoti nakvynį vietas, bet dabar taip gerą mintį galvoju, kad dar paminsiu šiandien, kad ir naktį tų visai čia vietų yra. Gal lengvai ras ir naktį, nes dabar taip gerą ir gaivu.
minte. Ir į šitą įkalną reik būtinai dar šiandien įminti. Iš kokių kalnų atvarau. Siena turėtų būti kažkur tenai. O. Čia taip pavojingai atrodo tie akmenys. Kodėl jie gatvę vaikšta? Manau dar išnaudoti šitą tiesų kelią, kad greičiau šiek tiek, nes tose kalnuose labai įstrigau, labai daug laiko šiandien praradau tenai. Aštuntą valandą vakaro nuokalnė. Važiuojam. Pumpuojam. Iškat nakvynės, bet noriu atsidurti prie pat sienos. Kukurūzas tos jėgų davė. Tikriausiai šiandien sienos nekirsi, nes bus jau kažkaip tamsu labai. Bet ir to šitą kirsi. Čia šiaip nakvynės vietos tik ir yra matau. Be kur nusimestu ant žalytės kokios. Leidžiamės, kaip gerai, kaip gerai, kaip smagu. Po visos dienos, o dieve. Čia prisėdau. Žiūrų pagalys, čia gal nuo tų šunų, kaip čia vaikšta. Aš čia kol sėdėjau prie interneto, atnešė man kėdę. Wow. Šiek tiek naktį minu. O, labai gaivu dabar, tai labai gerai. Pasilgau jau tokio vėsaus oro. Liko šitas geros lemputės 33%. Reikia kažko jau ieškotis. Kilometražas kaip sostinė aplankas padorus dar šiandien. Ir atsižvelgiant į kilometrus. Ir sukilimą tiksliau 88. Tai čia jau toje siena, aš jau netoli. 11 beveik. Taip pat tas jau būtų eit ir mėgučio, kad rytoj anksčiai tai kelčiaus. O tiek liko iki sienos, tai čia iš vis jau nieko. Čia dabar matau nakvynės vietos, nes čia prasideda kaip ir miesteliai. O visur šviesos. Čia prieš tiltuką, tamsu visur, tai manau kažką susirasiu. Ir viskas, ir to išėjo tiesiai į Makedoniją. Bus ežeras gal pavyks ten nusiprausti. Kiek patikrinau iš toj vietoj, neapšviečia. Netoli kelio ir palapinės jau nesistatysiu. Nenoriu labai atkreipti dėmesio, nes ten reikia pastoviai, nu, apviniuoti lankus, tai iki rytojaus. Ate labanaktis.